Sveiki, nusprendėte daryti geriausiai apmokamą karjerą Lietuvoje ir pasaulyje, pataikėte į teisingą vietą. Nekilnojamo turto sistema kviečia jūs jungtis ir registruotis, pradėti darbą su nekilnojamo turto sistema. Tai yra bendra nekilnojamo turto agentų sistema visoje Lietuvoje. Mes taip pat dirbame su nekilnojamo turto portalu tiksavininkai.lt. Nekilnojamo turto portalas tiksavininkai.lt. Kadangi ieškome žmonių visoje Lietuvoje ir mums reikia tikrai gerų, ambicingų, sąžiningų, darbščių žmonių, tai atrankas, paiešką ir atrankas vykdome šitokiu būdu. Kodėl? Todėl, kad kalbėti su kiekvienu kandidatu aš pats asmeniškai tikrai negaliu. O pasodinti dešimtį žmonių, kurie atsakinėtų į tūkstančius, dešimtis tūkstančių bedarbių klausimus, mūsų įmonė tai labai brangiai kainuotų. Todėl mes naudojam technologijas ir kreipiamės į jūs tokiu būdu. Dabar ką reikėtų daryti? Visų pirma, mes problemą sprendžiame taip, kad daugiau sužinotumėt, kas tai yra nekilnojamas turtas, kaip čia žmonės dirba, kaip pradeda ir kiek uždirba. Mes sukūrėm jum demo versiją prie nekilnojamo turto sistemos. Kaip ten patekti? Registruokitės www.ntsistema.lt www.ntsistema.lt kaip nekilnojamas turtas ntsistema.lt. Ten jūsų paprašys vartotojo vardo ir slaptažodžio. Vartotojo vardas būtų demo, žodis demo, kaip demonstracija, tik sutrumpintai demo, slaptažodis demo. Kai ten prisijungsite, užėkite į mokymus. Viršuje, kairiai pusėje viršuje bus auselė mokymai ir vėliau paspauskite video mokymai. Ten bus atsakyta į visus jūsų klausimus video formate. Kalbėsiu aš, kalbės agentės. Pamatysite, kaip agentės, kurios vos sudūrė galą su galu arba uždirbdavo po 1500 eurų, 2014 metais pradėjo per labai trumpą laiko tarpą uždirbti po 5, po 10 ar net 15 tūkstančių litų, ne eurų, litų per mėnesį. Ir eikite, pasižiūrėkite, kaip tai pavyko, kodėl taip greitai suprogresavo merginos ir moteris, nors prieš tai neturėjo jokios patirties nekilnojamam turte. Tai va, prieš tai pasižiūrėkite demo versiją ir tik tada registruokitės pas mus. Aš nenoriu, kad registruotų žmonės ir po to sakytų, atsakykit mums į klausimus. Paaiškinkit, kas tai yra nekilnojamo turtas. Atsiprašau, jeigu jūs nežinote, kas yra nekilnojamas turtas, tai gal nereikėtų ir galvoti kol kas tai yra. Nereikėtų trukdyti mūsų dėl to, kas tai yra. Ar ne? Išsiaiškinkit patys. Jeigu jūs neturite noro išsiaiškinti patys, galbūt jums nelabai įdomi, geriausiai, brangiausia, geriausiai apmokama profesija, geriausiai apmokama karjera tiek Lietuvoje, tiek visam pasaulyje yra nekilnojamas turtas. Nekilnojamas turtas. Va, visi šie pastatai ir taip toliau, čia yra didžiausi pastatai, pinigai. Ne automobiliuose, kurie pravažiuoja, ne autobusuose. Nekilnojamam turte yra visi pinigai, noriu pabrėžti. Visi, netgi katalikų bažnyčia, yra sukaupusi daugiausiai nekilnojamo turto pasaulyje organizacija. Matot, nekilnojamas turtas vis dėlto yra svarbiausias dalykas ir ko gero šita karjera, nesvarbu, net jeigu šiandien tu dirbi už minimumą, bet jeigu turi ambicijų, jeigu tu turi noro, tai galbūt reikėtų pagalvoti, kad apie nekilnojamo turto karjerą. Dabar trys pagrindinės priežastys, kodėl jūs norite pradėti dirbti su nekilnojamo turtu, aš išskirčiau tokias. Pirma, tai aišku, geri pinigai, tai yra gerai apmokamas darbas. Antra, tai būtų lengvas darbas. Nelabai aš pažįstu daugiau iš savo draugų, pažįstamų artimųjų, kas gyventų Majamyje ir dirbtų Lietuvoje. Aš visus savo pinigus uždirbu Lietuvoje. Jeigu daryčiau kažkokią kitą darbą, kažin ar aš tai galėčiau padaryti. Nekilnojamas turtas leidžia tai daryti. Ir
Ir trečia priežastis, jūs gausite geriausius apmokymus Lietuvoje. Tą galiu garantuoti, jūs negautumėt niekur tokių apmokymų Lietuvoje ir dar nemokamai. Už to mes šitos apmokymus, kurias suteikiam, vertinam 15 tūkstančių eurų, bet tie, kurie pradeda dirbti pas mus, mokėti už šitos mokymus nereikės. Reiškias, grįžtam prie pirmos priežasties. Argumentuoju, kodėl tai yra geri pinigai. Nu, jeigu jūs dar neteko susidurti, išsiaiškinti, ypač jauniems žmonėms, pasidomėkit, kur sėdi visų jūsų draugų, pažįstamų, artimųjų, tėvelių pinigai. Kur didžiausias pajamas, kur didžiausi pinigai vaikšto. Ar turguje, ar dar kažkur, ar vis dėlto visi galų gale užkonservuoja pinigus nekilnojamam turte. Ir nekilnojamo turto, kaip pavyzdys, viena lietuvaitė Majamėje per 3 mėnesius uždirba 5 milijonus litų. Nu, aišku, Majamėje, ne Lietuvoje, bet tai vis tiek. Ar pažįstate daugiau lietuvaičių, kurios uždirba 5 milijonus litų per 3 mėnesius? Aš asmeniškai tik vieną tokią pažįstu, būtent čia Majamėje. Ar ne? Kodėl tokias didelės pajamos, kodėl tiek daug uždirba nekilnojamo turtas tarpininkai specialistai? Dėl paprastos priežasties. Mes aptarnaujame, mes dirbam su pačia brangiausia preke. Agentės pas mus 2014-ais nuo 1,5 tūkstančio litų atlyginimo per 3-4 mėnesius pakildavo iki 10-15 tūkstančių. Aišku, mūsų mokymų dėka, bet kitur mokyk nemokęs, per bambą neperšoksini. Nekilnojamam turte tos viršutinė kartelė yra labai aukštai ir ją pasiekti, kad atsimušti į tą kartelę turbūt net nelabai įmanoma, nes jinai kuo aukščiau kyla, tuo labiau norisi, tuo didesnės galimybės, tuo didesni ryšiai ir taip toliau. Per metus ar du nusipirkti butą dirbant su nekilnojamo turtu nieko neypatingo. Jeigu geriau pasidomėsite, pamatysite, kad daug žmonių tai yra padarę. Yra netgi atvejai, kai per pirmą mėnesį, aš asmeniškai per pirmą mėnesį nekilnojamam turte uždirbau pusę buto. Per mėnesį, ne per 30 metų, ponai ir ponios, pasimti paskolą ir 30 metų mokėti. No. Čia ne mūsų stilius, čia ne mūsų yra dalykai. Kelionės, pramogos. Geresnės kokybės gyvenimas yra mūsų kasdienybė. Kelionės, pramogos, geresnės kokybės gyvenimas yra mūsų kasdienybė. Kokia yra jūsų kasdienybė? Kiek jūs tau galit leisti už tuos minimalius atlyginimus, ar netgi dvigubai didesnius negu minimalius atlyginimus, ar net jeigu uždirbat ir po 1000 eurų, ar po 1,5 eurų per mėnesį, paskaičiuokit, ar daug su savo pinigais jūs galite nuveikti. Antra priežastis. Lengvas darbas. Bet noriu pabrėžti, lengvas darbas yra dirbant taip, kaip mes dirbam. Dirbam su mūsų sistema. Kodėl? Todėl, kad visų pirma, mes nedarom, nešvaistom laiko ten, kur 90% laiko išvaisto kitų agentūrų agentai, agentės, tiesiog švaisto laiką. Mes nedarome to. Aišku, reikia dar ir pasimokyti. Mes labai stipriai žmonės apmokom. Yra technologijų amžius. Yra internetas, yra technologijos, yra programos įvairios. Tai gal ir naudokimės tom. Galbūt būtų protinga naudotis visai šitais dalykais. Ir mes įdarbinam technologijas. Technologijos dirba mums. Ir tai yra daug lengviau padaryti, negu kad jums atrodo. Trečia priežastis. Tiesa, dėl antros priežasties. Mūsų dabar modelis yra sutvarkytas taip. Mes nebėgiojam kaip kitų agentūrų agentai su pirkėjų per butus. Plakasi, nuo ryto iki vakaro benzinas, kuras ir taip toliau. Ir galų gale šnipštas. Turbūt teko girdėti, kad daug agentų apgauna pirkėjai, apeina. Pas mus neapgauna, neapeina. Ir mes net nebėgiojame su pirkėjais per butus. Mes net nebėgiojame, nešvaistome laiko technologijų amžiuje ten, kur nereikia jo švaistyti. Aišku, yra momentų, kai reikia investuoti laiko ir nelabai dar technologijas pakeičia, kur reikalingas žmogus, tai ten mes ir įdedam maksimumą pastangų. Taip, kad dirbam mes su mūsų nekilnojamo turto sistema www.ntsistema.lt, su mūsų portalu tiksavininkai.lt. Galima dirbti iš namų, galima dirbti iš parko, galima dirbti iš paplūdimio. Aš asmeniškai dirbu ir nuo paplūdimio kiekvieną dieną, paskutiniai 4 metai. Iš Majamio, mes gyvenam Holivudo, prie Golden Beach, jeigu kas nori žinote Majamio.
reiškia, taip galima dirbti. Tai yra idealus darbas moterim, kadangi galima žiūrėti, kur vaikučiai žaidžia ir galima dirbti. Galima dirbti vakarais, galima pasiruošti naktimis, jeigu kas negali dirbti dienomis, ar ne. Todėl aš manau, tai yra tikrai lengvas darbas, ypač technologijų amžiui galima labai gerai sudirbti. Nu ir trečia priežastis, o ko gero tai turėtų būti pagrindinė priežastis, tai mūsų 15 tūkstančių eurų vertės apmokymus, už kuriuos jums net nereikės sumokėti. Jeigu jūs pasirašysit kontraktą ir dirbsit su mumis, jums nereikės už juos net sumokėti. Kodėl dabar tie apmokymai tokie brangūs, tokie vertingi? Todėl, kad mano apmokymai kainuoja nuo 5 iki 10 tūkstančių dolerių per savaitę. Paskutiniai mano apmokymai kainavo man 10 tūkstančių dolerių, nes aš mokausi pas pačius geriausius pasaulyje. Aš nesimokau pas pačius geriausius Lietuvoje, aš mokausi tik tai pas pačius geriausius pasaulyje. Įsiaiškinu, kas jie tokie yra, susirandu juos, važiuoju į seminarus, moku labai didelius pinigus ir turbūt gaunu pakankamai geros informacijos. Ir reikia tikėtis, nes priešingai atveju yra išvaistyti pinigai, ar ne? Plius 20 metų, 22 metai nekilnojamo turto patirtis nepraėjo turbūt be pėdsako. Ir dar tiek panašiai, mano hobi yra žmogaus proto galimybių, žmogaus protinės galimybės. Į viskas eina, ir atmintis, ir psichologija, emocinis intelektas, intuicija, pasąmonės programos, neurolingvistinės programavimas ir visi kiti dalykai. Reiškiasi, ką daro smegenis. Aš jau tom domiuosi, studijuoju, važiuoju seminarus jau apie 20 metų. Ir turbūt mes visi sutiksim, kad žmogaus gyvenimo kokybė priklauso ne nuo oro, ne nuo šalies, o priklauso nuo tos drebučių masės, kuri randasi tarp jūsų ausų. Tai va čia būtų trečia priežastis. Nemanau, kad Lietuvoje kas nors gali jūs apmokyti geriau, ar tai būtų universitetas, ar tai būtų seminarų vedėjas. Jeigu jūs manote, kad gali kas nors jūs apmokyti geriau, tai užeikite į demo versiją, pažiūrėkite, ką aš padarau su žmonėmis per 3 mėnesius. Tie, kurie uždirba po 1,5 tūkstančio litų, uždirba pas mane po 10, po 15 tūkstančių litų. Ir tikrai ne dėl to, kad tie žmonės tokie geri. O todėl, kad apmokymai gera, sistema gera. Aišku, ir žmonės, jie yra darbštus, bet iki tol jie buvo darbštus, bet dirba už minimalius atlyginimus. Arba iš vis neturėjo pinigų. Tai pasižiūrėkit būtinai demo versiją ir pamatysit, kodėl taip yra. Dabar, toliau. Kas turėtų registruotis ir kas turėtų nesiregistruoti? Aš noriu, kad registruotus tik tai tie žmonės, kurie tikrai nori uždirbti. Ir noriu uždirbti nuo 1000 iki 3000 eurų per mėnesį stabiliai, o gal netgi ir daugiau. Šitie žmonės registruokitės. Taip pat registruokitės nekilnojamo turto agentai, kurie dirbate dabar individualiai ar agentūrose. Registruokitės pas mus. Kodėl? Todėl, kad tik savininkai.lt portalas jau labai greitai, jam išsiplėtus, nekilnojamo turto agentai praras visus savo klientus. Ir tie, kurie dirbs su sistema, turės darbo. Tie, kurie nedirbs su sistema, neturės darbo. Nes tik savininkai.lt, ten talpinami savininkų skelbimai, tik tai savininkų skelbimai, ir pirkėjai gali bendrauti tiesiogiai su pardavėjais, kokia prasmė jiem kreiptis į agentus. Ypač jeigu jie suteikia nekokybišką paslaugą. Tai va, tokie agentai, kreipkitės, galėsim apsvarstyti jūsų kandidatūrą. Toliau tokie žmonės tegul kreipiasi. Net jeigu dirbate už minimumą, bet turite ambicijų, norite gerai uždirbti, kreipkitės. Kas dar turėtų kreiptis? Jeigu uždirbate gerai, jeigu uždirbate po 1000 ar 2 ar 3 tūkstančius eurų per mėnesį, patikėkit manim, po mano apmokymų jūs uždirbsite 5 arba 10 kartų daugiau, negu uždirbate dabar. Tai jeigu uždirbate 2000 eurų per mėnesį, vadinasi, tikrai esate apsukrus žmogus, protingas žmogus, darbštus, pas mane uždirbsite 10 ir galbūt dirbsite iš Majamio su Lietuva. Galiu tokių dalykų išmokyti. Reiškiasi, kas dar turėtų kreiptis? Darbštus, sąžiningi žmonės, kurie nori kontroliuoti savo gyvenimą. Kurie galų gale nori paimti savo gyvenimą į savo rankas ir jį kontroliuoti.
o ne palikti išorinėms sąlygom, kad kažkas kitas nuspręs, kaip jūs turit gyventi, arba likimas, arba dar kažkas. Tai jeigu kas norit kontroliuoti savo gyvenimą, prašom, ateikit pas mane. Arba kas supranta, kad gyvenimas yra tik tai vienas. Nėra, mes neturim repeticijos, mes neturim 10 gyvenimų, todėl mes turime nugyventi tą gyvenimą kiek įmanoma geriau. Tokie žmonės, prašom pas mane, tikrai turėsit ką veikti ir tikrai greitai progresuosim ir gyvensim savo gyvenimo svajonę, o ne kažkieno kito svajonę. Ar ne? Tarp kitko, visi, kurie dirbs su manim, jūs nebūsit mano darbuotojai, jūs būsit mano partneriai, jūs būsit mano verslo partneriai. Prieš tai man reikės jūs pamokyti šiek tiek, bet jūs būsit visi partneriai, jūs būsit partneriai vieni su kitais. Pas mus agentai nekonkuruoja, jie pas mus bendradarbiauja, mes dalinamas informaciją, dalinamas pinigais, mes turim bendrą sistemą ir tai padedam uždirbti pinigus vieni kitiems ir mokom vieni kitus. Šiek tiek toks kitoks požiūris į darbą, ne taip kaip yra Lietuvoje. Kaip man tai pavyksta? Jeigu sėdžiu Miami, tai turbūt pavyksta. Tai norit sužinoti, prašom ateikit. Kaip man pavyksta lietuvius suvienyti, apjungti ir padaryti, kad jie dirbtų sąžiningai ir garbingai, ateikit, sužinosit. Kas neturėtų kreiptis dabar? Kas neturėtų kreiptis? Nenoriu, kad kreiptųsi žmonės, kurie nori minimalių atlyginimų. Bent jau kol kas nesikreipkite, kur norit nuo minimalaus atlyginimo, nes neturite nei 10 eurų santaupų pas save. Kol kas nesikreipkit, kol kas padirbkite kažkokius kitus darbus, pasitaupykit pinigėlius. Kol kas man jūsų nereikia, nei jūsų požiūrio, nei jūsų mentaliteto, pas mus nepritapsit ir nėra ką veikti. Kas dar? Žmonės nesikreipkite, tiesa, kas dirbat už minimalius atlyginimus, bet jau gerkliais tas minimalus atlyginimas, tas gyvenimo aukojimas gerkliai, prašom, tie kreipkitės. Pakelsim jūsų atlyginimą bent jau 10 kartų, ar ne? Dabar kas dar neturėtų kreiptis? Tie, kurie nori socialinių garantijų, nori pabrėžti. Labai dažnas klausimas, kokios socialinės garantijos? Tai tie, kurie nori socialinių garantijų, ir man paklausus, ar žinai, kas tos yra socialinės garantijos, net nesugeba paaiškinti, nesugeba išmąstyti, bet nori socialinių garantijų. Tai tokių žmonių mes nenorim, nesikreipkite. Kas dar nesikreipkite? Nesikreipkite tie žmonės, kurie dejuoja, kad Lietuvoje yra sunku gyventi, kad neįmanoma uždirbti, kad tik tai užsienį, kad pašalpos mažos. Šitokie žmonės, ko toliau nuo manęs, nenoriu, kad užterštumėt mūsų įmonės. Kas dar turėtų nesikreipti? Tie žmonės, kurie labai dažnai pasitaiko, žmonės kreipiasi pas mane. Supranti, Dariu, man reikia uždirbti tiek ir tiek pinigų, nes man vaikų darželis kainuoja tiek, buto paskola kainuoja tiek, tas kainuoja tiek, man reikia tiek uždirbti, aš už mažiau negaliu dirbti, aš negaliu rizikuoti, aš ir taip toliau, ir taip toliau. Tai tokie žmonės taip pat nedomina, kurio pirmoje vietoje skaičiuoja, kiek jiems reikia, o ne tiek, kiek verti jų sugebėjimai, ne tiek, kiek verti jų įgūdžiai. Šitokių žmonių man taip pat nereikia. Teistumus turintys žmonės taip pat nepageidautina su labai didelėm išimtim, bet nelabai norim, nes jeigu teistumas buvo kažkada seniai, dar priklausomai, koks tas teistumas buvo, už ką jisai buvo, galbūt, bet šiaip teistumus turintys žmonės dėja, jūs į mūsų sistemą, mes netgi prašysime pristatyti pažymą dėl teistumo. Toliau, kas dar? Kitaip tariant, nedomina visa tinginių armija. Nedomina visa tinginių armija, mane domina tik tai sąžininkai, darbštų žmonės, kadangi aš pats esu iš kaimo, aš esu darbštų žmogus, savo gyvenime viską, ką turiu, užsidirbau pats, savo rankomis, savo galva ir žmonės, kurie galvoja, kad gali prasisukti, kad gali kažkaip parazituoti, tokių žmonių nemėgstu ir tokių žmonių nenoriu nei pas save ir tokių žmonių aš net nemokysiu. Ar ne? Todėl visi, kurie dabar registruositės, registruokitės tik tai protingi darbštų žmonės, sąžiningi žmonės. Tiesa, dar vienas dalykas, jeigu kas turite patirties dirbant kitose šalyse, mes nuo kitų metų pradedam plėstis ir į kitas šalis. Tai yra Rusija, Ukraina, taip pat mes pajudėsim į Kiniją, Indiją, Braziliją, Argentiną, Lenkiją. Ir galų galę mes turim šitą tinklą išplėsti visam pasaulį. Tai bus vat, lietuvių kurtas tinklas, kuris išsiplės per visą pasaulį, ar ne? Jau vyksta paruošimieji darbai, vyksta programavimo darbai. Todėl tokie žmonės būtų gerai, kad nors dar nedirbam nei Rusijoje, nei Brazilijoje, nei kitur, nei Lenkijoje, bet jau tie žmonės galėtų pas mus pradėti dirbti, pradėti ruoštis
ir už pusmečio, už metų labai praverstų šitie žmonės, kadangi turėtų jau daug patirties Lietuvoj, o nekilnojamas turtas turi tokius pagrindinius principus, kurie tinka visam pasaulyje, ar ne? Tai va, dabar ką reikia daryti? Pirmas žingsnis, jeigu perklausite demo, jeigu jau išsiaiškinote, kad jūs tinkat šitai karjerai, registruokitės, paspauskite, turbūt bus žemiau šito video, arba www.ntsistema.lt bus registracija, mygtukas kažkur ar apačioje, viršuje, kažkur tai atrasite mygtuką, spauskit registruotis, užsiregistruokit ir siųskit duomenis. Kai mes gausim informaciją, mes žinom, kad jūs norite, šiek tiek duokit laiko, paros bėgi, dviejų parų bėgi, gausite pranešimą, patvirtinimą, kad jau pagrindinė registracija, kad galite pradėti su mumis dirbti. Tada sekantis žingsnis, reiškia, turėsit kaupti informaciją, turėsit pasiruošti ir pasirašyti sutartį dėl bendradarbiavimo, pradėsit pasirašyti sutartį su klientais ir pradėsit dirbti su bendra nekilnojamo turto sistema. Gausit asmeninius apmokymus. Asmeninius apmokymus gaus tie, kurie geriausiai dirbs. Jeigu matysime, kad yra dedama pastangų iš jūsų pusės, vadinasi asmeniniai apmokymai. Jeigu nėra, vadinasi bendri apmokymai, video apmokymai. Čia jau, kaip sakant, kas kiek nori duoti, tas tie gaus. Atrodo, pasakiau viską, registruokitės tik tai rimti kandidatai. Jeigu manote, kad kažkas kitas, draugas, pažįstamas, artimasis, tiktų šitą karjerą, papostinkit Facebook'e šitą video, išsiųskit per Skype'us, per e-mail'us, nusiųskit savo draugams. Kadangi tai gali būti viena iš geriausių dovanų jūsų draugam pažįstamiam, kadangi tokių apmokymų dar kartą pabrėžiu Lietuvoje niekur negaus jūsų žmonės, o jeigu ir gautų, turėtų mokėti labai didelius pinigus. Tiesa, jeigu kas nori individualių apmokymų, bet nenori dirbti su manim, jeigu kas nori verslą perkelti į kitą lygį, prašome, sumokėkit 5000 eurų per mėnesį ir tokius apmokymus iš manęs gausite. Ne, kaip panaudoti technologijas, kaip pertvarkyti verslą, kad jis veiktų automatiškai. Man atrodo, to siekia visi įmonių vadovai, tik tai nelabai gaunasi daug kam. Tai tiek, va, paplatinkite šitą informaciją, nes kuo daugiau žmonių sužinos, kuo daugiau žmonių peržiūrės šitą video, tuo mes atsirinksime geresnius kandidatus, tuo mes teiksime geresnės paslaugas Lietuvoje, mūsų vartotojams, mūsų klientam ir to geriau bus visiems. Win-win-win situacija, kaip sakant, išlošim visi. Ir klientai, ir mes, ir įmonė išloš. Tai kol kas tiek, ačiū uždėmesi, prašome registruokitės, iki malonaus.